Sveiki visi, šiandien mes pažaisime Blokstraiką ir atsirado atnaujinimas. Pridėjo BS Silver ir naują režimą Murder. Ten reikės, kaip visi žinote, tikriausiai, kad ten reikia Murderiui žudyti žmonės, o detektyvui nužudyti Murderį. Dabar mes, kaip visada, turime žiūrėti pradžioje. Ir kaip matėte, detektyvas nužudė Murderį ir geri žmonės laimėjo. Yra trys vaidybos. Šerifas, killeris ir paprastas žmogus. Dabar aš esu paprastas žmogus ir turiu bėgioti nuo paprasto murderio. Jei murderis nužudo šerifą, tai mes galime paimti jo ginklą ir nušauti tą murderį. Bet jei šerifas nužudo ne tą žmogų, tai jis pameta ginklą ir gali kas nors kitas paimti. Geriausia būti šitame žaidime, kai esi paprastas žmogus prie šerifo. Nes tu žinai, kad jis ne murderis ir jei pamatysi jis murderį, tai jis gali iš karto nužudyti. Kaip matėm, va šitas žmogus yra murderis ir mes turime jo bėgioti, kad mus nenužudytų. Bet kaip matom, jis mus nužudė. Dabar šerifas bando nužudyti tą žmogų. Ir kaip matom, geri žmonės laimėjo. Dabar mes turime įsilakstyti ir mums vėliau parodys, kas mes esame. Ir vėl antrą kartą iš eilės mes esame paprasti žmonės. Dabar turim arba išsiaiškinti, kas killeris arba būti geriau prie šerifo. Arba geriausia visada būti vienoj krūvoj. Kaip matote, visi esame krūvoje ir mes visi sužinojom, kad šitas žmogus yra murderis. Bet dabar jis bando visus nužudyti. Dabar šerifas bando jį nušauti. Ir jeigu ir matote, iškrito iš šautuvas dabar, tas yra šerifas žmogus. Va, matote? Ir mes vėl laimėjome. Bet už murderį yra sunkiau žaisti negu už paprastus žmonės arba už detektyvą. Mes vėl esame paprasti žmonės. Geriau vienas dviese nebūti vienoje vietoje, nes tas kitas gali būti killeris. Ir mes vėl laimėjome. Dabar
vaikštom ir tikimės, kad būsime arba murderis, arba šerifas. Ir mes vėl ketvirtą kartą iš eilės esame paprasti žmonės. Tai man truputį liūdina. Bet ką padarysi, žmonių yra daug. Ups, mes nukritome nuo lempos, tai geriau vėl užšokti ant tos lempos. Mes jau visi aiškinom, kas yra murderis ir dabar šerifas bando jį nužudyti. Ir mus ką tik vos nenužudė. Dabar mes vos nepaimėm ginklą, bet mes jį nepaimėm. Mes bandom apsiginti nuo to murderio, bet mums nelabai pavyksta. Ir murderis nušovė, oi, gilė, šerifas nušovė murderį, bet murderis nužudė šerifą. Bet mes laimėjome. Atsiprašau, turėjau nueiti truputį į šoną. Ir mes vėl esame paprasti žmonės. Truputį jau liūdina, nes norisi kažką kitką išbandyti. Bandysim čia užšokti ir mums pavyko. Ir bandėm užšokti tvarelės, bet mums nepavyko, truputį tai liūdina. Einam geriau ten, nes ten daug žmonių ir mes galime lengvai įsiaiškinti, kas yra murderis. Dabar šerifas nužudė morderį ir mes vėl laimėjome. Dabar tikimės, kad būsim kas nors arba šerifas arba morderis. Ir tai gerai, nes mes dabar esame šerifai. Dabar mes turim žiūrėti, kas yra murderis ir jei pamatysim, turim jį nužudyti. Dabar reikia labai gerai žiūrėti į visus. Nes jie gali bet kokią sekundę įsitraukti peilį ir mes sužinosim, kad jis yra murderis. Atsiprašau, mano katinas ten kniaukė, nes nori į lauką. Aš ten nelabai noriu šokti, nes iš jų dviejų gali būti murderis. Geriau, kai būtų kokie 5 žmonės tenais. Tada tai gerai būtų šokti, bet kai 2, tai geriau nešokti. Dabar mes žinome, kas yra killeris ir mes jį nušaunam, bet mes ne tą nušovėm ir dabar mes praradom ginklą. Ir tai labai blogai.
Aš sumaišiau paprastą žmogų su morderiu. Dabar mes laukiam, kol morderis visus išžudys arba baigsis laikas arba šerifas nužudys morderį. Ir dabar tai atsitiko. Dabar mes vėl turime įsilakstyti visi kažkokias vietas ir tikimės, kad būsim arba morderis, arba šerifas. Ir mes dabar paprasti žmonės. Dabar mes kaip visada bėgiosim nuo morderių ir stengsimės nepakliūti pas morderį. Dabar visi bandom tenai su čia užšokti ir man pavyko. Dabar aš truputį bijau, kad iš tų dviejų būtų morderis. Dabar mes bandom užšokti, nes ten daug žmonių ir jeigu vieną nužudys, tai mes jau žinosim, kad tas žmogus yra killeris ir mus ką tik nužudė, bet morderį irgi nužudė. Ir ant šitos vietos mes baigsime video. Spauskit like, subscribe ir ant varpelio, kad nepraleistumėt mano video. Visiems ate.